Маш. Didžiai gerbiamas rektoriau, aš tikrai šiandien šitose rūmose šnekėsiu lietuviškai. Yra puikus Kristinos Kačkiuvienės, geriausias mūsų vertėjos, palydėtas į anglų kalbą vertimas. Aš norėčiau šiandien prieš Velykas ir po žydiško Purimo, kada buvo minima karalaitės Esteros istorija vakar, ir toks atgimimo jausmas laukia kitą pirmadienį lietuvių krikščioniškus tautos. Ir ponė Lempertienė, kur jinai yra atlikus tokius didelius rėmimo darbus, bandant restauruoti tai, kas buvo tada uždrausta. Staptelėjimas. Pirmas rektoriau, ačiū už leidimą staptelėt. Tarp visų pasaulinių darbų Briuselį vykstant baisiems nusikaltimams prieš žmogiškumą, terorui, Izraelio valstybė išlygus ir pratęsus žydų tautos egzistenciją. Po to, kai žydų tauta Lietuvoje beveik visa žuvo. Šiandien aš norėčiau padėkoti tai dvasiai, kuri buvo šitame universitete, ir tai akademiniai dvasiai, kuri nepasidavė. Aš turiu protokolus, vat, jie kišo tiesiog iš mano portfelio, aš norėčiau perskaityti protokolą. Štai. 83 metai, lygiai prieš 33 metus svarstoma katedros darbo planas ir įrašoma katedros darbo planą, apie ką kalbėjo mėla Viktorija Duvydytė, įrašoma lietuvių žydų literatūrų ryšių knygų paroda lapkričio 1 dieną 83 metų. Mes buvom taip užsimiršę mūsų nepriklausomų metmenų Radausko akiračių skaitimuose, kad mes užmiršom egzistuojančią sovietinę tikrovę. Aš jokaudamas tai sakau, tai kraup. Tai nebuvo pasipriešinimas tokio lygio, koks buvo partizano pasipriešinimas po kurio metais. Žmonės sėdėjo kalėjimuose sovietų, bet Vilniaus universitetas bandė save nesutapatinti su tą tikrovę, kuri buvo diktuojama iš televizorių, kurie iki šiol teisingai vadinami zombi TV. Ta tikrovė, kuri buvo audžiama, aš matau ir Kauno vakarinio fakulteto kolegas Vidmantą ir visus kitus, jinai buvo kuriama bandant nesusitapatinti. Bandant netapti tom, kas buvo diktuojama už lango. Tai buvo irgi šioks toks didvyriškumas, kuris buvo susijęs su padarumu. Aš norėčiau pasakyti, kad Vytas Areška, Viktorija Duvytytė, Vytautas Kubilius, Juozas Girdzijauskas, man iki šiol yra labai svarbios pavardės. Kodėl? Aš jums pasakysiu, kaip tai viskas vyko. Mūsų ginantis prorektorius Bikelis prieš pat šios parodos atidarymą 83 metais tokie patys stendai su rapčiukais, stiklas, tas pats Jungvilna manifestas jaunojo modernaus žydų pasaulio 29 metų, kuris lygintinas su Kazio Binkiu ir futuristais Kaune. Stovė žmonių būrys ir staiga tyliai prieina ir tyliai pasako, jūs kviečiamas į prorektoriaus kabinetą. Atėjus į prorektoriaus kabinetą, kurio langai buvo į vidinį kiemą, sėdėjo pilkas žmogus, kurio nevertėtų minėti. Tas žmogus parodęs pažymėjimą saugumo tuometinio departamento, gera lietuvių kalba išlaikyta, tokia beveik angliška manera, pasakė, rašykite pavardės tų žmonių, kurie jums pasakė, kad tokią parodą reikia daryti. Ir pasirašykite. Mums paprasčiausiai reikia pavardžių.
Aš sakau, kokią parodą? Mes kalbame apie 19-20 amžiaus jidiš ir hebrajų literatūrą. Ne, ne, jūs puikiai žinot, kad tai yra sionistinė iniciatyva. Jūs puikiai žinot, kad Sovietų Sąjunga tai yra neįmanoma. Parašykite pavardes, kurie jūs pastumėjo šiam žingsniui. Dabar 2016 metais tai atrodo Franco Kafkos stilistikos dalis. Bet tai nebuvo Francas Kafka. Aš sėdau, parašiau tokį laišką, kad mano senelė man pasakė ir pasakė, kad iki karo buvo jidiš ir knygos jidiš ir hebrajų kalbomis. Beje, kai kurios lygų ir pas mus, tame tarpe Ana Karenina jidiš kalba. Ir Dostojevskis irgi, pilnas tomų rinkinys, irgi jidiš kalba. Senelės jie turbūt negalėjo jau suimti, jie buvo pakankamai pagyvenusi. Tiesa, vat, įdaviau savo senelę. Tai dabar po to durys buvo užrakintos. Aš pažiūrėjau, Viktorija, aš niekada pačiai nepasakau šito epizodo. Aš pažiūrėjau pro langą, kuris buvo į tokią liepą didelę, kuri iki šiol yra, bet ne ta liepa, o buvo tikra senoji liepa. Medis toks didžiulis buvo vienintelis prieš filologijos fakulteto namą. Ir ten stovėjo Vytautas Kubilius, Juozas Girdzijauskas, Viktorija Daujotytė, Vytas Areška, ir aš mačiau, kaip jie nebūdingai lietuviškai, aš nežinau, ne lietuviškai auditorijos dalį pasakyti, kad čia yra šiaurės kraštas, mosot rankom yra nebūdinga. Labai mosodami rankomis šaukė žodį Zingeris, paroda reik vaduot. Reik vaduot, reiškia. Ir aš ilgai stebėjau šitą tokį, gestų kalbą už lango. Gestų kalbą, kuri buvo apie savo kaimynų kultūrą. Apie tai, kad jinai turi teisę egzistuot. Ir kad Vilniaus universiteto žmonės nesupranta, kodėl šitos knygos negali būti padėtos po stiklu. Po to, kai įvyko tokia tragedija ir jų kaimynai žuvo ir buvo nužudyti. Aš įpareigotas turė vaizdo, kurį aš ją prašiau, žinoma, pasirašiau kalbą labai didelę nuseklę, man tenka ją atidėti, bet papasakot jums apie tą atmosferą. Po kurio laiko, matyt, ten jau išoriai buvo sekretorija, kuri man pakišo lapelį į pasirašytą tų žmonių, Emanuelį, tik nieko nepasirašyk. Dar vienas, reiškia. Ir po to, reiškia, aš sėdėdamas tam kambarėlėje, apmąstydamas savo nusikaltimus prieš ir katedros nusikaltimus prieš Didžiąją Sovietų Sąjungą, bandymą jidiš literatūrą pateikti Lietuvos žmonėms, ir pagalvojau, kad visgi gerai, kad aš gimiau Lietuvoje, nes žmonės yra padorūs. Dabar su ašarom akise aš norėčiau padėkoti prieš pat Velykas. Ačiū rektoriau, kad taip laikai sutapo. Tarp kitko, mano dukties gimimo diena, kaip tik jos vardas Estera, kaip tik per Pūrimą. Pūrimas tai yra karalaitės Estero šventė, kuri vakar buvo minimas. Matydamas mielus ambasadorius, kurie tęsia mūsų gyvybės estafetę, matydamas įvairių tautų atstovus, aš norėčiau nulenkti galvą prieš šį universitetą ir jo dvasę. Tai buvo ir kitose vietose. Profesoriau, mes turėjom, profesoriau Landsbergį, mes turėjom jūsų knygą apie Čiurlionį. Mes turėjom kitų esančių čia profesorių knygas, kuriame nebuvo nei ženklo sovietinės dvasės. Mes gyvenom nepriklausomą Lietuvos gyvenimą pavergtoji Lietuvoje. Tęsėme iki karinę laikyseną, bandėme tęsti. Ir todėl aš norėčiau šios bandymus, kurį teko mano netikėtai, mano daliai, kada mano darbą vadovavo Leonas Gudaitis. Pradžiai, po to mane rėmė Viktorija Daujotytė, Vytas Areška, Vytautas Kubilius ypatingai buvo mano mokslinio darbo vadovas. Taip gaila, kad jie nėra, jis galėjo gyventi ir gyventi. Taip gaila, kad prie Antakalnio jisai žuvo. Aš norėčiau padėkoti universiteto dvasiai, kuri, žinoma, buvo labai matoma, kas iš jūsų buvot
universitetą 400 metų jubiliejaus metu, 79 metais, kai praėjome, iškėlė galvas be jokio sovietinio ženklo. Universitetas žygiavo 400 metų jubiliejaus metu, pakėlęs galvas, visi suprato, apie ką šneka. Po to šį parodą, po to atsirado dokumentai, kurie man atnešė kultūrininkai, sako Emanuelį. Lygiai po tos parodos atėjo kultūrininkai iš kultūros ministerijos, štai Antano Ulpio ir kitų išsaugoto judaikos gabalai iš Stalino uždaryto žydų muziejaus. Jeigu Lietuva kada nors bus laisva, atidaryk tą žydų muziejų. Po to aš su Čiurlionio muziejumi, jau atsimenat, tai buvo 88 metai, birželio 7 dieną atidarėm didžiulę parodą judaikos, milžinišką, daugybės salių. Talentingi dailininkai, išlikę kolekcijos, išlikusios po žydų muziejaus uždarimo. Ir štai sąjūdžio pirmas Marcelijaus Martinaičio Dariaus Kolio, kuris čia tik buvo, nežinau, kuris Dariau, tu esi? Va, už kolonos. Ir visų kitų paremtas sąjūdžio deklaracija dėl žydų kultūros vertybių ir palikimo. Tai buvo pradėtas bendras bandymas įsikurti. Tų žmonių nebuvo, kurie kūrė tos kūrinius, jie daugiausiai beveik visi buvo žuvę. Bet paduri aplinka leido pradėti sunku atsiminimo puslapį apie jos ir gražinti jos atgal į Lietuvą, į Lietuvos apyvartą. Todėl šiandien aš norėčiau padėkoti, matydamas visus savo bendražygius, kurie vėliau tapo Lietuvoje ambasadoriais, ministrais, matau, kitų šalių atstovai, ypatingai bibliotekininkams, kad mes tą spingsulę, padarumo spingsulę išlaikėme. Tas LTSR dantis nekaip netapo tikrų LTSR. Mes laikėm nepriklausomą Lietuvą savyje ir mes bandėme pasakyti tiesos žodį savo darbuose, darydami tai pakankamai kukliai. Ir ačiū Jums už šią atmosferą ir ačiū Jums už šį universitetą, kurio daugybę metų aš buvau kartu su Jumis ne tik auklėtiniu, bet nepriklausomos dvasės sergėtojų. Tai, žodžiu, ačiū Jums ir norėčiau tik tai įteikti gėlės, jeigu galima tiems, kuriuos aš matau dabar, kurie yra iš to laiko. Yra iš tos 83 metų lapkričio parodos, kuri neįvyko ir bibliotekininkams gerbimai ir bibliotekos direktoriai, Marijai, ačiū už tai, kad leidot atkurt, kaip ir buvo. Larai, ačiū už tavo didžiulės Lempertiniai pastangas ir dabar leiskite įteikti gėles tuo metu muškietininkams, kurie buvo kuklus paprasčiausiai. Čia mano gėlės, žinot, taip sakant, ne valstybinis minėjimas, o paprastas mūsų suėjimas, prisimenant nepaprastą laisvės dvasę. Ačiū Jums visiems ir leiskite paprasčiausiai, kadangi čia visas sąrašas, pusė tik tai yra, pusė yra, kurie mūsų tarpė lygia. Na, šiek gėlėms įteikti gėlės, kurie tuo metu pasirodė žmonės tikrai iš didžiosios raidės. Ačiū Jums. Tai, aš mačiau, jau galima Viktorijai Daujotytei, mano senas bendražygis Darius, kuris Dario, tu čia protokolė esi. Ateik, prašau. Norėčiau taipogi prisiminti Vidmantą, kuris buvo bendražygis, leidom kartu su tavim, leidome nepriklausomą sienlaikraštį Filomatos Filaretas. Filomato Filareto dvasėje, sukilimių dvasėje. Tai jau galima ir daug.
Ir pirmiausia, žinoma, rektoriui, kuris perduos nuostabiam kolektyvui ir bibliotekos, jeigu galima, ir bibliotekos direktoriai Marijai, kuri perėmė visą biblioteką. Bandėme vilkinės spalvas įpinti. Čia sėdė mano brolis, kuris mane palydėjo iš Kauno istorijos muziejaus į šią vietą Vilniuje. Ir žinoma, norėčiau teikti pirmiausiai Larai. Larai, norėčiau aš paprašyti ponę Lempertienę, kur jinai vėl išnyko už kūrų. Jeigu norit perskaityti, kaip buvo viskas iš tikro, tai galite atsiversti knygą skirti Vytautui Kubiliui in memoria. Ten yra didžiulis to įvykio aprašymas. Aš nenoriu kalbėti apie tai, kaip tampė mūsų dėstytojus po įvairias neįdomias įstaigas. Tai turėtų papasakoti Vytas Areška, Vikelis, kurie didvyriškai laikėsi ir gynė mūsų visus, Vytautas Kubilius. Žinot, buvo daug didvyriškesnių žmonių. Žmonės su ginklais buvo miškuose, ten pokario metais aš bevelyčiau šį mūsų didvyriškumą kukliai paminėti pavasario gėlėmis ir pasakyti, kad šį universiteto dvasia niekada nepalūžo. Ir filomato filareto dvasia čia visada sklendė. Ačiū už šią daugybės metų orumo pamoką. Rektoriai, jūs vadovaujate vienam iš oriausių Europos universitetų. Ačiū Jums. Prisimenant, kad mes esam tarp dviejų švenčių, matant savo bendražygius, Bronių Kuzminską, visus kitus, matant ambasadorių, matau Rumunijos ambasadorių, matau Amerikos ambasados kolegas, pirmiausia, matau bendražygius, Armenijos kolegą. Aš dėkodamas Jums visiems norėčiau pakviesti Jūs prie taurės vyno, kadangi Jūs visi esate tokie artimi bičiuliai. Aš nežinau, ar Jūs tarpusavį bičiuliai, bet mano Jūs esate. Tai kviečiu Jūs tauriai prisimintas dvi didelės šventes, tai yra atgimimo šventė. Mes bandėme į gėlės įpinti atgimimo tą dvasę. Velykas ir Purimą, kuris tika į biblinę, didžiulę biblinę šventę. Karlaitės Esteros istorija, kaip jinai, jeigu atsimenat, išgelbėjo žydų tautą. Tai aš norėčiau tarp tų dviejų švenčių kokį tai taką, nu ir tai, ką surasti tarp tų dviejų švenčių ir pasiūlyti jums šiek tiek vyno ir šiek tiek vandens, kurį bus gal sunku paversti į vyną. Ačiū. Ačiū. Šiandien dėl. Vienas dar mano kriminalas, Gerbimus Negolė turėjo įteikti gėlės. Taip? Prašyčiau. Va, ačiū. Tai dar sėk dėkui ir dar sėk linkiu galvas prašys visus ir kviečiu taurį vyno. Ir aš manau, kad atminimai pareigoja tą visą istoriją išleis kokiam tai atskiram nedideliam leidinėliai. Mes tai tikrai padarysime. Ačiū Jums visiems.